Sveiki gyvi, su jumis savaitę pradeda lapkričio 5-osios naujienos. Likite kartu. Vyriausioji rinkimų komisija po ilgų diskusijų sekmadienio pavakarę patvirtino galutinius Seimo rinkimų rezultatus. Nors kai kurių rinkimų apygardų rezultatai kėlė ginčių, galiausiai patvirtinti ir vienmandačių, ir daugiamandatės apygardų rezultatai. Daugiamandatėje apylinkėje išrinkta 70 Seimo narių, vienmandatėse taip pat po 70. Nuo Tautininkų sąjungos inicijuotas skundas, kuriuo buvo prašoma panaikinti sausio 14 vykusių daugiamandatės apylinkės rinkimų rezultatus, nebuvo patenkintas. Manoma, jog naujos sudėties Seimas į pirmąjį plenarinį posėdį susirinks lapkričio viduryje. Nuo visuomenės nuomonės ir rinkos tyrimų bendrovės Sprinter tyrimai apklausos duomenimis, daugiau nei pusė apklaustų šalies gyventojų yra visiškai arba iš dalies patenkinti pirmojo Seimo rinkimų turo rezultatais. Nepasitenkinimą šio turo rezultatais išsakė 30,2% respondentų. Nepaisydami prezidentės Dalios Grybauskaitės išreikštos nuomonės, socialdemokratai nusprendė, kad valdančioji koalicija bus sudaroma su Darbo partija bei partija Tvarka ir Teisingumas, bet duris paliktos atviros vėliau prisijungti ir Lenkų rinkimų akcijai. Vis dėlto socialdemokratų pirmininkas Algirdas Butkevičius pabrėžė, kad pritarta nuostatai, jog tiek vyriausybėje, tiek Seimo valdyboje neturėtų būti politikų, kuriems pateikti kaltinimai arba kurie yra susiję su baudžiamosiomis bylomis. Dėl ministerijų pasidalijimo bus tariamasi jau šį vakarą, tad išsamesnių naujienų sulauksime rytoj. Organizacija Global Lithuanian Leaders gruodžio pabaigoje mūsų šalies vardą garsinantiems asmenims įteiks globalios Lietuvos apdovanojimus. Šiuo žingsniu siekiama pagerbti tarptautinės sėkmės sulaukusius pasaulio lietuvius ir lietuviai save laikančius profesionalus. Tikimasi, kad renginys sutrauks per 300 sėkmės versle, mene, moksle ir kitose srityse sulaukusių ir siekiančių lietuvių iš viso pasaulio bei Lietuvos verslo, mokslo, meno ir visuomenės lyderių. Tai iš viso mes skelbėme 4 kategorijas, tai pirmoji iš jų verslo srities žmonės, antroji mokslo ir technologijų, taip pat kūrybos meno ir visuomenės sritis. Na ir paskutinėje įvertinsime žmonės vardijančius savo viso gyvenimo pasiekimus. Jeigu žiūrovai žino asmenybių, kurios tiktų vienoje ar kitoje kategorijoje būti įvertintamis, labai kviečiame deleguoti. Kadangi užaugau beveik 30 metų pragyvenau Lietuvoje, aš manau, kad aš gan pakankamai gerai suprantu šitą terpę ir būti pripažintam Lietuvoje, taip, man irgi labai gerai, man atrodo, viskas labai tvarkoja. Navigacijos sistemų gamintojai TomTom paskelbus Europos ir Šiaurės Amerikos miestų, kuriuose susidaro didžiausios spūstys reitingą, paaiškėjo, kad Vilnius į šį reitingą nepateko, nors prieš 2 metus buvo atsidūręs 51 vietoje iš 58. Šiandien didžiausias spūstis Europoje turinčio miesto vardas atiteko Turkijos miestui Stambului. Antra vieta atiteko Varšuvai, toliau rikiuojasi Marselis, Palermas, Roma, Paryžius. Sportas. Sėkmingą pasirodymą NBA tęsė šios lygos naujokas Jonas Valančiūnas. Naktį iš sekmadienio į pirmadienį Lietuvio atstovaujamas Raptors klubas namuose 105-86 įveikė Minnesotos Timberwolves ir iškovojo pirmąją pergalę. Vėl starto penkete pradėjo žaisti Jonas Valančiūnas, per 23 minutės surinko 4 taškus, atkovojo 4 kamuolius, atliko 2 rezultatyvius perdavimus, blokavo 1 varžovo metimą. Kitas Lietuvos atstovas Raptors komandoje Linas Kleiza nebuvo registruotas rungtynėms. Sekmadienį Koščene Lenkijoje 8 kartą surengta tarptautinį pusės maratono bėgimą laimėjo Lietuvos lengvaatletė Živilė Balčiūnaitė. Jos rezultatas 1 valanda 13 minučių ir 19 sekundžių, geriausia šiais metais tarp Lietuvos bėgikių. Antroji liko Rusė Tatjana Vilisova, trečia Baltarusė Anastasija Daškevič. Ir orai, kurie vėl bus rudeniškai lietingi. Rytoj danguje telksis nemažai debesų, protarpiais lis. Šiaurės vakarų vėjas dieną kai kur sustiprės iki 18 metrų per sekundę. Temperatūra naktį bus teigiama iki 3 laipsnių. Dieną sieks 7-9 laipsnių šilumos. Tiek šiandien darbingos savaitės pradžios ir teigiamų emocijų greitai temstančią popietę. Susitiksime rytoj.